Reikia pripažinti, Žalgiris dabar žaidžia dar stipriau, sakykime, taip jų tas ritmas komandinis jų pagautas geras ir jie visiškai nebangavo. Ten gerai, mes gal grįžom, ten buvo ir antram kelny, ir trečiam liktai, ir grįžtam ten link ten minus kiek ten, 4 minus. Bet jaučiasi jų tas dabar brandų žaidimas arba jų susižaidimas tiesiog komandos. Jau ir su treneriu, sakykime, susižaidimas. Tai reikia pripažinti, kad jie tikrai... Nors aš tikėjausi, žinau, kad Žalgirį geriausia galima pagauti po 2 savaitės. Tiek, kad jie turėjo arba prieš, arba po 2 savaitės. Bet jie turėjo, aišku, čia porą dienų taip pat spėjo atsigauti, kaip sakant. Tai tas irgi jaučiasi, nes energetiškai jie nepraradė nieko. Nes būna dažniau, kad jie atvažiuoja tokie nuleidę energiją. Tada gali gaudyti. Tai šiandien to tikrai nesijautė. O mes, jo, dar toks vat, jausmas, kai ir Eimanto grįžimas, ir sakykime, to pačio Šono šiandien, ar tai čia jo tas jetlagai vadinami savaitę dabar į duobę kryto, kad jam jautėsi, kad jisai toks nu, labai vangus ir negreitas, gal taip sakykime, tai jautėsi, kad vat, trūko to ritmo iš jų pusės ir visa komanda kažkaip buksavom. Tai vat skirtingai dėl to ir gavosi. Aišku, nu, ta, paleidom galą -10 paskutinę atkarpą per 1.5 minutės, nu, tai ten tiesiog daviau velnių hebrai, kad nu, negali būti, negali jie nuspręsti ir sustoti rungtynės. Tu gali pralaimėti 14-16, bet nebūtinai 23. Tai tiesiog nu, buvo toks neskanu žiūrėti man paskutinės 1.5 minutės, bet manau, kad daugiau mes tokių dalykų neturėsim. O dar ką, na, tai ką, truputėlį, jie 16, 3 taškų, mes 6. Nu, vat, irgi taip, toj vietoj, taip kalbam paprastai. Liktai, tai va, tai reiks akcentą į tą pataikymą, nes ir metėm ir laisvi, ir metikai metė laisvi mūsų, kas įdomiausia. Bet, na ką, vat, labai trūko tos gyvybės iš perimetro. Vis atrodo, kai 3 taškai pataikė, tokios gyvybės įkvėpė ir perimetras atidaro vėl vidų, nes šiandien negali pykti ir tas Tomašas sugaudė tuos kamuolius ir Dovis sužaidė savo, sakykime, visai neblogas rungtynės. Truko šiam pataikymo tikrai iš perimetro. Nes nu, procentai vis dėlto 226 ir baudas, aišku, nu, tai dar 10 baudų prašveitė Mišoną. Tas vat maišė mums būti rungtynėse iki galo. Tiems, kas galbūt matys tik galutinį rezultatą, nematė rungtynių, galvos, kad į vieną kasą vadinama, bet tikrai reikia pagirti Šiaulių komandą už tą kovingumą ir tą pastovį likimą varžybose, apie tai aš šnekėjau ir Žalgirio treneris, bet vis dėlto tiek antrajame kelnyje tas sėkmingas jūsų spurtas, po kurio buvo iki 2 taškų berods sumažintas likimas, tik trečiajame kelnyje, bet po jų sekė ir tos na, super sėkmingos Žalgirio atkarpos. Ko trūko jūsų komandai, kad na, pabandyt vis dar arčiau būt, ne tik tų 9 ar 8 taškų? Tai kaip sakiau, be abejo, natūralu, kad pasižiūrėjau net statistiškai, kad na, mes tikrai sunku Žalgirį stabdyti, nu, ta prasme, talentų tiek čia prikarpyta, greičiai, fiziškumas tikrai yra stiprus pas juos ir na, reikia užpulti, nu, tu negali su 70 taškų tikėtis, su 6 tritaškais tikėtis gero, sakykime, gero, būti rungtynėse, tai kaip sakau, vis dėlto pataikymas yra svarbu, nešvaistyti baudų iš šonus, 10 baudų pramesti, tai irgi prabanga didžiulė, buvom agresyvus ir kamuolius atrodo, vėlgi ten labai nedaug pralaimėjom, 11 ofensų, tai kaip ir stengiamėms, bet neužteko to. Ir aišku, truputėlį dar mums, na, vėlgi su naujų žaidėjų, su naujų sugrįžimais tais traumuotų žmonių, nu, reikia ritmą pagauti mums komandos. Mes dar, sakykime, na, aš kaip sakau, blogiausiai yra, kada naujokas atvažiuoja į rungtynės ir reikia kažką tai tikrai laimėti. Tai aš nesakau, tai buvo jo 3 rungtynės, bet, na, dar jam reikia įsilieti vis dėlto. Gal neblogos buvo praeitos NBL, bet šiandien tikrai trūko. Sakykime, nu, tu, aš kaip nekeista, galėtum susakyti 93 taškai, kaip ir reiktų gintis labiau, bet mes kaip ir gynybą iki 84 laikėm jos. Nebuvo prasta jau tokia mūsų visiškai gynyba. Ant tiek jau keura, bet tikrai šiandien na, vis dėlto trūko pačio polimo. Tai, na, tiesiog reikia pataikyti kartais metimus. Kalbėjote apie traumuotų žaidėjų sugrįžimą, LG Torpas šiandieną jau žaidė, šiandien gimtadienį švenčiantis Karlis Gedraitis matėm apšilnėjo su komanda, bet aikštelė taip ir nepasirodė. Kokios apskritai yra galbūt jūsų komandos
žaidėjų sveikatos būklės, kiek žaidėjai, tiek pats LJ'us, ar jau 100% gali žaisti ir kada tikitės Karolio sugrįžimo į aikštelę? Jo, tai čia labai svarbu, nes vis dėlto gynėjai daro tas rungtynės, ypatingai man tai yra svarbu, tai be abejo tas prieš tai, kaip kažkada vadinau, keturių tūzų iškritimas, tai buvo labai skausmingas Dašonas Burkas, Eimantas Stankevičius, paskui sekė LJ su Karoliu, tai va dabar vėlgi jie po truputį grįžinėja, kaip sakau, naujokas įeidinėja į ritmą, tai LJ jau galima sakyti po šitų rungtynių jis grįžo, nes buvo neramu, o sakykime, Karolis tikiuosi jau sekančios rungtynės irgi kažkur tai mums minutės kažkokias tai padės. Įeis į tą rotaciją. Taip kad, na, būsim tada jau pilnumoje ir beliks tik tai žaisti krepšinį. Na ir pabaigai nekartą minėjot apie jūsų tą bičiulišką ryšį su Andrėja Trinkėriu. Šiandieną matėm, spaudžiant rankas po rungtynį irgi su šypsenam vien su kitu pasišnekėjo, tai apie ką jį nepaslaptis? Jo, Trinkėris vis tiek jisai sako, darai gerą darbą, bet aš jam sakau, nu, laikykit tą ritmą ir intensyvumą ir toliau ir pasiekit tą savo svajonę, tai taip kažkaip pasikeitėm tom tokiom gražiom frazėm, nes žinau, kad Žalgiriui labai smagu matyti tą Lietuvos komandą, kuri kaunasi aukščiausiam lygiai ir vis dar gali, sakykim, pretenduoti į tas įkrintamasis arba atkrintamasis, čia kaip pavadinsi, nes jeigu įkrenti, tai jau ir atkrenti, tai neatkrenti, jau tenai gali patekti ir toliau, tai manau, kad jie turi galimybės, aišku. Tai va to ir pasilinkėjom, tai malonu šiaip, smagu, kad žmonės mato tam tikrus darbus, kad stengiamėms darom, gal ne visada išeina. We are coming out from a very, very tough week. Double week in EuroLeague, two, I would say, good wins in EuroLeague, and today is the typical game where a coach can get just upset and pissed off because the team doesn't have enough energy, and I was able to be upset no matter what, but my team did a good job today. I believe that we just didn't were consistent in the stint. When we had runs, we should go to finish the job and we let them come back, but we had a good start of the first quarter, then we had good finish of second quarter, and we had a good 5 minutes between the third and the fourth quarter to secure the game. So the good thing that we were able to share the minutes, to share the load, and I would say that this is a very professional win by my team. Buvo labai sunki su savaitė, buvo dvigubą savaitę, dvi pergalės Eurolygoj. Tai tokios rungtynės, kai tikėsi žaidėjoje daug energijos. Buvo momentas, kai leidome varžovam sugrįžti į rungtynės, visgi džiugiuosi, kad galėjom padalinti minutes ir davėm kiekvienam žaidėjam poilsį. As you said, it was a third game for your team in this week. How hard is for you as a coach to prepare the team for the third game in the week? It's difficult, but I have the luck that I have players that are trying to follow my instructions, and taking away the ups and downs, the mistakes that we do, my team works hard every day, so it's easier. It's difficult because you are always choked by the timing, the schedule, the injuries and all this thing, but I believe that it's easier with this group of players. Treneris buvo paklaustas, kiek sunku priversti žaidėjus žaisti trečias rungtynes per savaitę. Sakė, kad labai sunku, bet jo komanda dirba sunkiai kiekvieną dieną ir atsidodo kiekvieną dieną tiek treniruotėse, tiek rungtynėse.